Nusprendėm su mergom iš Utenos paragauti korndogų. Paragausim? Paragausim. Visas neragavė šiaip čianai. Ir sakėm pirmam, kad tai labai sunkus pasirinkimas čianai, nes labai daug pasiūlymų, kurių negalima atsirinkti pačią savarankiškai. Taip, rankis reikia pasimti. Pipi. Jie čiupsingi? Aha, čia yra mygtukas. Kokia aš grybė. Tokį, va čia būtų. Nem, nem, taip, tai čia bus mėlynas. Čia bus kukurūzinis, o čia bus jūsų kur su žiemačiai. Ačiū labai. Kokia. Atrodo gerai. Šita dešra tešloj. Pas tave tai dar netokia garbanota. Dovilės šita bandela paprasta mėlynė, tikrai kaimietiška. Ne pas tave ne mėly, pas tave mėly, ne pas mus ta amerikiečiška su kukurūzais. Įdomiau, bet nieko kažkokia gudra. Neką gudrą. Ant pabandymą. Mergos vyksta. Gėda. Palikom po korną, po pusę. Vieno, Davilė juokės, kad reikėjo tik bulvytėse. Jurga juokavo, kad tik bulvytės reikėjo imti, nes su padažu skanu, jo. Nu ir aš tik svogūnų žiedų suvalgiu. Nelabai, ne Amerika, čia ne Amerika. Tai va, nežinau, kad to daugiau šitaip, tai nebelabai daug. Ant paragavimo. Ant paragavimo, kaip merga sakė, ant paragavimo. Šitas net video pasivadins, man atrodo, ant paragavimo. Tinka? Tai mergas, 3, 2, 1, ant paragavimo.